Sveiki, Patreonai. Milijonas ačiū, kad esame kartu. Ir kągi, kaip jau žadėjau, kad pradėsime šerių žūklę. Mes jai ruošiamės ir metas ją išbandyti. Tikrai bus smagi laida, nes žuvis buvo gražios iš tikrųjų, bet prie tų žuvų prisikrapštyti nebuvo taip lengva. Realiai turėjau reikalų ir reikėjo labai daug mąstyti, bet kai išmastai, sugalvoju ir gali patarti jums, tai yra vienas svarbiausių mano darbo principų. Noriu priminti visiems, kad mūsų filmus jūs visada galite žiūrėti arba penktadienio vakarą, arba šeštadienio rytą, planuoti savo žuklės ir, žinoma, gauti begalę pačių vairiausių prizų ir būti mūsų šeimoje. O kas neprisijungia, jungitės į Žvejo TV Patreon platformą. Ten visi laukiami.